solistė, vadovauji Alitaus oranžiniam chorui. Taip. Ar esi griežtas generolas? Tikrai nesu griežtas generolas, aš esu toks daugiau tolerantiškas, ieškau diplomatinių sprendimų ir manau, kad taip ir turi dirbti geras choras kaip komanda, negali vienas ir pasakyti, bus taip ir taip, arba kitaip ir taip, turi būti bendra nuomonė, bendras pasirodymas, bendras tikslas. Taip kad aš ir nesistengiu būti labai griežtas, aš stengiuosi būti, pavadinkim, kada reikia būti griežtu, tada aš pasakau. O šiaip kažkaip dažniausiai aš stengiuosi su jais draugauti ir būti jų pirmiausia gerų draugų. Mokaisi šiuo metu Vilniuje. Taip. Ir važinėjai repeticijas Alituje. Taip. Tai gyveni Vilnius Alitus? Druskininkai. Ir dar Druskininkai. Aš gyvenu tarp trijų miestų, nes Druskininkuose yra mano visa šeima, visi mano draugai, tai man be galo malonu yra parvažiuoti, aplankyti juos. Be galo malonu yra važiuoti į Alitų parepetuoti 8-9 valandas ir dar be galo malonu yra grįžti į Vilnių, pamiegoti ir vėl važiuoti atgal į Alitų. Tiesiog dabar tarp trijų miestų tikrai maluosi ir galiu pasakyti, kad net patinka man toks gyvenimo tempas, nes judu visada. Nėra tokios akimirkos, kad sustočiau ir stovėčiau. Tai degalinės ir valgai tikriausiai. Taip, geriausias yra samurinas su meksikietišku padažu, ten to užtaisiu. Tikrai, įkepintas, bet tikrai... O ką mama sako, kad nesveika maisto valgai? O mama man prideda kiekvieną kelionę labai daug sumuštinių, bet... Bet mamos sumuštiniai kur dingsta? Ne, kurie dingsta, yra suvalgomi, tiesiog aš labai esu edrus žmogus ir mėgstu valgyti, tai... Aš jūs labai greit suvalgau ir dažniausiai į priekį dar turiu ką valgyti, atgal jau stoju. Pasimdė meksikytišką samuriną. Kokį benziną pilį? Žinokit, tikrai kontrabą, aš man, kodėl aš tai prasmenu, supras, kad jūs mane. Važinėti, aš šią savaitę dabar nuvažiuoju 900 km. Aš šią savaitę nuvažiavau 1500. Teplai mano yra nekeisti jau nežinau kiek, tiesiog žiūriu ir maldauju, kad mes atlaikytų. O kai yra tokios kurio kainos, tai... Ta prasme, aš tikrai ieškau ir kitų būdų, kaip tai vis tiek kaip atvažiuoti ir svarbiausia yra būti vietoj laiku, o jau kaip aš nuvažiuosiu, ką aš užsipilsiu, čia jau yra mano reikalas ir lai Lietuvos valstybės didieji galvos nekreipia dabar dėmesio, jeigu ir žiūri. Kokį automobilį vairuoja? O čia jau yra mano reikalas. Tai tokia maža mėlyna mašinytė, Opel Corsa 99 metų, kuri ryja 4 litrus dyzelio, taip kad yra... Tobulas automobilis man keliaujančiam žmogui, kuris nesustoja vienoje vietoje. Iš tikrųjų, kadangi reikia keliauti labai daug, tai aš ieškojau pirkdamas automobilio, kuris būtų taupus, mažai rytų kuro, pirmiausia, tokius kriterijus būtų pigu taisyti. Kokios muzikos klausai, kai važiuoji ir lankai tris miestus? Labai galiu apsidžiaugti, kad neseniai įsigijau naują magnetofoną, kurį neseniai buvo pavogę iš manęs, bet nusipirkau naują magnetofoną, tiesiog jau nusibodo man tą tylą automobilyje. Ir dabar aš galiu pasididžiuoti, kad esu Queen, Red Hot Chili Peppers, Manta, Marijoną Mikutavičių iš lietuviškų, Sylą. Žinokit, turiu labai daug muzikos, 30 gigų, vešiojusi pas yra muzikos. Važiuoti tyloje tu negalėtum. Kai reikia tolimos į kelionės važiuoti, yra neįmanoma, tikrai. Ką darai, jeigu važiuoji ir jau pradeda taip akis tamsėti ir miego norėti? Vasarą nuvažiuoju į mišką, užsikuriu laužą ir įsimiegu. Į horo repeticijas stengias tikriausiai nevėluoti. Vėlavęs du kartus. Du kartus šventai, dažniausiai būnu stengiuosi atvažiuoti anksčiau ir jau lauk visų. Stengiuosi. Kažkaip stengiuosi būti pareigingas generolas, o jau kaip jau išeina, tai žinot, tik aš ir choras tikrai manęs neišduos, nes mes labai geri draugai su jais. Oranžinis choras! Rules!